pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime šios dienos pokalbį, kuriame svečiuojasi Šiaulių Juventos progimnazijos direktorius Vytautas Girčius. Na ir dabar paklausiu jūsų apie ankstesnius direktorius šios mokyklos vadovus. Taip, vadovų iki manęs buvo net 4. Pirmasis vadovas buvo Vladas Kazlauskas, kuris vienus metus dirbo, bet svarbus labai vaidmuo jo, kada jis energingai vadovavo, kad buvo statoma mokykla. Matomai visais laikais statybos yra įdomus reiškinys ir remontai ir statybos. Paskui nuo 72 metų iki 1984 metų ilgai mokyklai vadovavo Aldona Gužaitytė, žinoma pedagogė, kultūros veikėja, ir tikrai ji puoselėjo kartu su muzikais, kad visaip galėtų gyvuoti ir įsitvirtintų sustiprintas muzikinis mokymas. Kartu darbavusi profesorius Eduardas Balčytis, docentas Juozas Lygutas, jie sukūrė tą muzikinio ugdymo bazę kartu su direktore Aldona Gužaitytė. Gužaitytė išėjus iš darbo pradėjo vadovauti nuo 1984 metų Kęstutis Savickas. Jisai dirbo iki pat 1990 metų. 90 metais išėjo iš darbo, tikrai buvo labai energingas, veiklus ir daug padaręs mokyklos, gerindamas mokyklos tą ypatingai ūkinę pusę, turėjo tikrai be galo daug idėjų, talentingas pedagogas. Na ir po Kęstučio Savicko į mokyklą atėjo Eugenijus Sivilka nuo 1990 metų iki 94. 4 metus dirbo ir nusprendė, istorikas jisai buvo, nusprendė pakeisti darbą ir nuo 94 metų atėjau aš į 12 vidurinę, tuometinę dar. Jau aš, ko gero, kaip ir istorija, kaip senbuvis visiškai. Taip, išties. Na, o dabar paklausiu apie mokinius baigusius jūsų mokyklą. Gal žinoma, kaip susiklosti jų gyvenimai, kiek žinome, tikrai ne vieną žymų šiai dienai žmogų išugdėte? Taip, jeigu skaičiuoti, tai čia reiktų 2 ar 3 laidų, kad visus išvardinti. Tikrai yra labai daug žinomų Lietuvoje ir užsienyje žmonių, ir muzikų, ir gydytojų, ir inžinierių, ir architektų. Turime tikrai labai garsių, bet mes dažniausiai vis prisimename tos menininkus, kuriuos matome, kurie yra daugiausiai matomi. Tai norėčiau paminėti dainininkus Gintarė Skerytė, Algis Lunskis, Jolanta Stanelytė, Vida Taurinskaitė, Kristina Zmailaitė, Deividas Staponkus, beje dabar jisai ir kultūros viceministras, Ramūnas Urbietis. Aišku, nemažas būrys mokyklos ugdytinių studijavo ir dabar dar tebe studijuoja universitetuose muziką, tai yra Elena Kalvaitytė, Milda Baronaitė, Kristinas Volkinaitė, Beata Ignatavičiūtė, Aušra Vedriskaitė, Jurgita Jozūnaitė. Tai no, čia galima vardinti ir šiuo metu, kiek besimoko Vilniaus teatro ir muzikos akademijoje. Taip kad džiaugiamės. Ir aišku, galima paminėti ir tokius, kurie tarptautinių konkursų laureatai, kurie mokėsi pas mus ir konservatorijoje kartu, bendrą lavinimą pas mus, muziką mokės pas mus ir konservatorijoje kartu, tai ir Martynas Levickis. Na ir gal paminėsiu ir savo sūnų Dominiką Girčių, kuris yra 3 tarptautinių konkursų laureatas, o šiuo metu mokosi Vilniaus teatro ir muzikos akademijoje fortepijono specialybę. Čia esant tikrai galimybė, mes tikrai norėsime pakalbinti čia eteryje. Taip, jeigu būtų įdomu, taip jisai tikrai kelis kartus tobulinusi Šveicarijos Ciuricho muzikos akademijoje ir pas garsius profesorius, ir manau, kad dar išgirs apie jį kaip apie pianistą. Kągi, tikrai džiugu girdėti. O galbūt gaunate ir kokių nors atsiliepimų iš buvusių auklėtinių? Šiaip, buvę mokiniai tikrai mielai užeina, kalbamės, ir ypatingai tie, kurie anksčiau užėję. Labai įdomu buvo prieš 10 metų, kada aktorė Ilona Balsytė, nepaminėjau, tiesa, visa krūva yra aktorė Ilona Balsytė, Darius Auželis, Rasa Kulytė, kino režisierė Kurklėtytė ir kino kritikė Loreta Bitautaitė yra taip pat mūsų mokiniai. Tai prisimenu, kaip prieš 10 metų atėjo,
gal daugiau metų, nežinau, gal prieš kokią 11, atėjo Ilona Balsytė, sako, mes norime su Dariu Auželiu įeiti į salę, užsidaryti, nieko neleisti ir padainuoti dviesę šitai scenai. Savo mokyklos salėje. Tai be abejo, jie nuėjo, užsidarė, dainavo savo scenų, jie sugrįžta. Ir buvo gražu, kada mes kažkaip užsiminėm prieš 10 metų, kada mokyklos buvo 20-metis, gal Ilona Balsytė galėtų, kaip žinoma, ir aktorė, ir dainininkė, mokytojams kokią dainą sudainuoti, tai jūs įsivaizduojat, jie mielai visą vakarą ilgiausiai, didžiausią programą su Dariu Auželiu atliko mokytojams, linksmino visą vakarą mokytojams. Net iki daugiau negu vakarą turbūt. Tiesiog taip, kad yra šios mokyklos auklėtiniai buvę, ar ne? Taip, ir dabar į dabartinį jubiliejų, kiek žinau, kalbėjo su jie telefonu ir ji tą vakarą turi spektaklį ir bando susikeisti su dubleriu, kad galėtų atvykti į savo mokyklos šventę. Taip, kad bendraujame su daug mokinių, kurie yra baigę mūsų mokyklą ir tikrai jie rašo laiškus, rašo žinutes, nepamiršta ir tikrai miela, kada netgi kada iš mūsų mokinių išvyksta toli, iš Amerikos gaunu žinutę, čia rašo jūsų buvusi mokinė, labai prisimenam, sveikinam ir taip toliau. Tikrai yra labai įdomių dalykų. Įdomu ir malonu ir žinoma širdį paglosto. Taip. Ir jeigu buvę mokiniai atšaukė savo kitus susitikimus dėl susitikimo mokykloje kažkokio tai renginio, tai manau tikrai daug pasako. Tai gal apie pagrindinį mokyklos renginį 40-mečio progą ir papasakokite. Taip, renginių mes 40-mečio esame numatę daug, net bus statomas ir spektaklis kalėdo muzikinis, kur specialiai kompozitorė parašė mums spektaklį, tai bus miuziklas Dingusios natos, iki kalėdų turėtų mokiniai kartu su mokytais vaidinti šitam spektaklį, dainuos, vaidins. Kompozitorė Mažuikaitė parašė specialiai mūsų mokyklai. Dar prieš tai gal priminkite klausytojams, kada tiksliuoji ta data? O pagrindinis renginys dabar spalio 8 dieną, šeštadienį, 15 valandą, koncertų salėje Saulė vyks dabartinių ir buvusių juventiečių koncertas minėjimas. Na ir galiu trumpai pristatyti, anonsuoti, kas dainos. Operos solistė Vida Taurinskaitė, Ruškienė, operos solistai Kristina Zmailaitė ir Edmundas Eilius. Na, Edmundas ne šiaulietis, bet Kristina atsiveša. Dainuos kartu. Operos solistas Ramūnas Urbietis, turbūt žinote, jis yra nugalėtojas. Iš Ūdrio dainos atlikėjas garsus dabar operos solistas, solistė Aurelija Čižauskaitė, solistė Kristina Svalkinaitė, solistė Beata Ignatavičiūtė, solistė Milda Baronaitė, solistė Elena Kalvaitytė. Na ir akordeonistas Martinas Levickis atvyks. Oho. Taip kad čia tik dalį paminėjau. Tegul kita dalis lieka paslaptis, tai maloniai kviečiame visus buvusius, esamus juventiečius, Juventos bendruomenės narius į gražų, didelį renginį. Taigi tikrai, manau, klausytojai, kas dar nežinojo, negirdėjo apie šio renginio datą, tikrai išgirdo, prisijungs prie jūsų. Kągi, na ir ačiū direktoriau, kad atvykote, nebe užlaikau jūsų, kadangi žinau, jau skubate į mokytojų dienos progą renginį. Ir pabaigai dar paprašysiu jūsų palinkėjimą mūsų RS2 radio klausytojo, galbūt ir savo mokytojams, mokiniams, prašom. Taip, ir visiems klausytojams, ir mokytojams, ir mokiniams. Na, reiktų pasakyti, jeigu šiandien mokytojų diena, kad vis dėlto mokytojai dirba didžiausios įtampos darbą. Kiekvieną dieną, beveik kiekvieną dieną visi mokytojai patiria vienokį, didesnį ar mažesnį stresą. Saugokim vieni kitus, būkim sveiki ir klausykimės RS2 radiją. Ačiū Jums, na ir pabaigai, kiek žinau, dar pakviesite mūsų klausytojus pasiklausyti kūrinio, pristatykit. Mildos Baronaitės atliekama daina, pasiklausyti. Taigi, ačiū Jums, tuoj skambės Mildos Baronaitės kūrinys, na, aš dar kartelį noriu padėkoti Šiaulių Juventos progimnazijos direktoriui Vytautui Girčiui, kad šiandien tikrai savo užimtoje dienotvarkėje rado minutę laiko ir atvyko mums papasakoti apie mokyklą, apie mokytojus, apie renginius ir gražios Jums šventės. Ir sėkmės jūsų tikrai nelengvame darbe. Ačiū Jums. Ačiū labai.